Mes esam Kauno Arkos bendruomenė. Darom darbelius visokius iš molio, paskui bankės darom. Tai taip kaip Renatas pradėjo, tai mes esam Kauno Arkos bendruomenė, kurios tikslas būtų pasidalinti savo gyvenimu. Ir turbūt mes pirmas dalyjame savo gyvenimu ir kartu veikiam prasmingą darbą kaip bendruomenė. Dažnai sako, kad Arkos bendruomenė stengiasi, ir mes tą sakom, atskleisti žmonių su intelekto negalia dovanas. Bet to atskleisti galime tik tais per ką, Renatai? Ar draugystę? Jie draugystė. Nes ne šiaip, kad suorganizuoti veiklą ar ten sugalvoti, ką veikti, bet būtent skiriam draugystę, pasidalinti savo gyvenimu, kad atskleisti bičiulių dovanas, kad dirbti, parodyti, kad bičiuliai gali sukurti vertingus daiktus. Ir atsimeni, kai kalbėjom Renatai apie mūsų, kas mes esame, identitetą, kad mylėti ir džiaugtis Dievo duotų gyvenimą. Kad ir koks jis yra duotas, bet jį pamilti ir juo džiaugtis. Ir turim tokį posakį istoriją, kad kiekvienas žmogus yra šventa istorija. Tai tikrai Renato būtų istorija, kad atėjo pirmas iki ir atėjo ir buvo labai nedrasus. Labai nedrasus ir reikėjo net brolio, kad atvestų. Bet per tuos 4 metus tiek atsiskleidė Renato dovanos. Tai aš ne tik sakyčiau, kad tu linksmesnis pasidarėjai. Bet, nu, tapo Renatas drąsus, kas pirmas pas mus grupiai kalbės. Taip, Renatas. Kas pasidalins? Renatas. Kas kito paklaus? Renatas. Aš manyčiau, vat, jo tie pokyčiai bendruomeniai labai milžiniški tokie, kur ne darbinė prasme, ne pasiekimų, bet tokio žmogiško atsiskleidimo, tikrojo Renato suradimo. Dažnai žmogus su negale, kas ir vyksta Lietuvoj, jeigu kreipiasi kur pagalbos, jie patenka į savo likimo brolių grupę, vadinkim tai. Kažkur užimtumo centre jie bendrauja tik tai su kitais bičiuliais, taip kaip mes vadiname žmonės su intelekto negalia. Kitur tai tą naudoja kitą žodį, kuris mums labai nepatinka, intelekt, neįgalėjai, ten sutrikusio intelekto, mes vadinam tiesiog bičiuliai. Ir aš manyčiau, bičiuliams reikia draugo, tokį kaip mes turim draugą. Jie nori turėti draugą, kuris neturi negaliu. Tai atrodo taip pradžioj, bet manyčiau, paskui, kas atsitinka bendruomenėje, atsitinka atvirkštinis momentas. Susiduria, kad Renatas turi vieną negalę ir kai aš esu su jo draugystėje, aš taip pat turiu pripažinti savo negalės, nes tik tada mes tampame draugais. Ne, Renatė? Tu turi turbūt pajusti savo ribas ir jeigu aš noriu būti sąžiningas, draugiškas, aš pasiekiu irgi savo ribas, savo žaizdas. Ir tada būtent, kad mes abu labai žaizdoti, abu labai sužeisti, vieną kitą palaiko, manau, vyksta išgyjimas. Kai kalba šventajame rašte, kad Dievas išgydys mūsų širdis, aš manyčiau, vat būtent įvyksta tokiu pagrindu, kad mes esam labai žaizdoti, esam vienas kito šalia, galime būti tokie, kokie esame,
Ir tada vyksta mūsų gyjimas. Ir kai vyksta gyjimas, tada prasideda gražus dalykai. Kaip Renatas dalyjosi, linksmesnis, drąsesnis, rūpintis kitais, ne? Patinka rūpintis? Jau, patinka. Kuo tu labiausiai rūpinės? Erika, kad nesipartų, ten biškiai. Kad Erika nesipartų. Ja, ten jis biškiai, kad nebūtų tokia nervuota. Tokia. Nervuota. Ja, ja. Ja, kartais nusiminusi būna labai, ja, ne? Ja. Ir tu ją labai rūpinės. Ja. Čia paskui prasideda kiti gražus, manyčiau, dalykai, kad jie rūpinasi vienas kitais, ne tik. Ir čia, manyčiau, bendruomenė, va tas klausimas, ką mes darom bendruomenį, tiesiog kviečiam jaunus žmonės išdrįsti tai draugystį. Išdrįsti, žengti draugystės tuo keliu ir net, sakykime, susidraugauti su bičiuliu, kai kuriems savanoriams reikia nemažai laiko. Dažnai išvažiavę tik į kokią piligriminę kelionę ar jau ateina žymiai daugiau, tada sako, va tik dabar aš prisileidžiu bičiulį prie savęs, aš leidžiu pati savo tokiai būti, kokia esu. Jo, kai sako, tiesa jūs išlaisvins, tai manyčiau yra apie tai, kad atsisakymas iliuzijų apie save, iliuzijų kažkokių, ko dažniausiai būna kiti nuotrokštai iš mūsų. Ir tada, kai pripažįsti savo ribotumą, tu tada gali ieškoti tokių iš tikrųjų Dievo duotų dovanų. Ar, pavyzdžiui, kur realiam pasaulyje yra vertinamas nuoširdumas arba broliška meilė. Nu, lyg tai sako, reikia mylėti vieni kitus, bet nueikim į mokyklą ar į kažkokį darbą, dažniausia bus, kad tu turi būti labai fainas, kažkoks ten super charizmatiškas, gerai mokintis, gerai dirbti. Nu, yra vis tiek akcentas labai šio laikiniam pasaulyje į kažkokią sėkmę. Kad tu turi būti sėkmingas, kad tu negali būti loseris. O susidūrus su bičiuliu arba va, bendruomenė, viso to nebereikia. Tau nereikia būti sėkmingam su bičiuliu. Ir iš bičiulio mes nereikalaujame, ne, kad tu būtum čia, tau viskas pavyktų. Ne? Ar gavai Bartai, kad koks bliudelis nepasisekė? Ne, viskas sekasi, man nieko nebuvo tai. Kad tarpį labai dažnai kalbame, kad buvimas kartu ir draugystė, tai nėra visą laiką linksmas dalykas. Jeigu mes atsiveriame ir pasiekėme savo ribas, dažnai mes pasiekėme ir savo vidinį vilką. Žanas Vanija labai greitai suprato, kad buvimas santykėje tai reiškia, kad pažadinė savo vidinį vilką. Ir labai dažnai mes to vilko bijom. Aš pats savo vidinio vilko bijau. Savo tų žaizdų, pavyzdžiui, kad kai tikrai nepatinka, bet prarandu kantrybę. O kai prarandu kantrybę, aš galiu ir sušūkti. Tai čia yra mano vidinis vilkas. Ir tai, kad bičiuliai vis tiek mane tokį priima, va čia man yra didžiausia paguoda. Ne? Kad Erika, mes vis tiek kalbam ir jinai mane paskui priima. Aš jos atsiprašau. Ir jinai, kai nurimsta, manęs atsiprašo. Aš manyčiau, va, nu, kaip išgyventi tą gailestingumą. O čia yra, kad mes irgi esam vienas kitam gailestingi.
Ir manyčiau, va, tas, kaip kalba, kad tiesa jūs išlaisvins, tai gailestingumas mus gydo tada. Prieš 20 metų labai aiškiai supratau atsivertimo momente, kad norisi ne tik tais patirti Dievo kažkaip maldoje, bet labai išgyventi paprastoje, nu, pavadinkime, išgyventi atliekant meilės darbus. Ir aš tada turėjau tokios nemažos puikybės, nu vat aš stiprus vaikinas galėčiau kur nors nueiti ir padėti žmonėms turintiems negalę. Ir atsimenu, ėjau aš į tikėjimo šviesos bendruomenės susitikimą, tai yra tokia arkos pusėserė į susitikimą ir aš taip įsivaizdavau save, nu vat, tokiu, kad aš esu stiprus ir padėsiu silpnesne. Bet realiai tas ėjimas buvo, aš dėjau į kelnes, kaip aš bijojau, kaip elgtis reikės, ką ten sakyti, ar susišnekėsiu ir vis tokios baimės, kurios labai vyrauja apie žmonės su negalia. Ir mane bičiuliai iš tikrųjų nuginklavo per kelias sekundes. Atėjo vienas bičiulis Audriukas ir jisai mane apkabino, išbučiavo, paėmė už rankos ir nusivedė. Ir tai buvo, nu kur patirti, kad vyras vyrą bučiuoja. Ir tai tikrai mes va tokios broliškos meilės, nu, nepatiriam. Irgi tokia situacija, ne? Broliškos meilės, nu kažkiek šeimoj patiriam, bet kadangi aš neturėjau, nu, tik tai sesę, brolį neturėjau, man tas toks paprastas, nu, širdumas ir atvirumas, mane priėmė be sąlyčių. Ne už darbus, ne už tai, kad aš čia padedu ar nepadedu, ar aš kalbu gražiai ar negražiai, mane iš karto priėmė. Ir tas mane taip nuginklavo, kad aš nuo to laiko tada įsitraukiau į tikėjimo šviesos bendruomenę. Mes kartą į mėnesį susitikdavom, švęsdavom, melsdavom. Paskui vienus metus išvažiavau jau pats gyventi Arkoj, į Škotiją ir šiaip pasaulyje Arkos bendruomenės yra labiau paplitę kaip gyvenimo namai, kur kartu bičiuliai gyvena savo asistentais, savanoriais ir ten, sakyčiau, vyko mano sanatorija dvasios, kad teko toj kasdienybėj gyventi kaip šeimoj ir va tai vyko pirmieji tokio savo ribų pažinimo. Žanas Vanėja, kuris va įkūrė arką, sakė, žmogus pajaučia pilnatvę ir laimę, kai suranda, kam jisai gali priklausyti. Manyčiau, ne tik baimė, bet vyksta jauno žmogaus atsiskyrimas nuo šeimos. Tėvai yra brangus, bet jau tu nori kažkam priklausyti. Ir dažnai, nu, gerai, jeigu pasiseka, kad, pavyzdžiui, klasiokai yra ta mini bendruomenė, kur labai smagu priklausyti, tave priima tokį, koks tu esi, leistis į kelionę, pažinti save, priimant savo dovanas ir priimant savo trūkumus. Tikrai linkėčiau leistis į tokią kelionę. Ne talentus, tik tais kaip kartais išgirsti. Atras savo talentus, dovanas. Okei, tikrai mes turim ir Dievas duoda mus tiek jau apšiai, kad mes jų negalim net įdarbinti. Bet mums reikia šalia vis dėlto priimti savo trūkumus, kad mes, nu, taptume tokie labiau, nebūtume tada tokie veidmainiai, būtume tikrai nuoširdus ir atviri.